Laminatės NeoPrep technologija yra skirta pacientams norintiems turėti estetinę dantų išvaizdą ir išsaugoti nepažeistus ir sveikus savus dantis. NeoPrep technologija yra nechirurginė procedūra. Ši technologija yra žinoma jau seniai, yra ganėtinai stipriai ištobulinta, todėl savo kaina jinai yra prieinama beveik kiekvienam pacientui. Pirmiausia, pacientui reikėtų konsultacijos, kuri trunka 20 minučių. Antro vizito metu yra nuimami atspaudai, o trečiuoju vizitu mes užklijuojame pacientų laminatas. NeoPrep procedūrą patogu atlikti mūsų klinikoje dėl to, kad vienoje vietoje turime ir technikų laboratoriją. Tai reiškia, kad visus sprendimus priimame vienoje vietoje. Tai yra patogu ir greitai.